šių metų rugpjūčio 18 dieną prie Punsko užeigos vyko rudens gėrybių šventė. Apie ją pasakojo renginio organizatorius Robertas Vektorius. Rudens gėrybių šventė šiemet trečią kartą vyksta būtent organizuojama Punsko lietuvių liaudies kultūros centro. Pirmais metais buvo jinai organizuota kaip vienas iš projektinių renginių finansuojamų Europos Sąjungos. Pernai taip pat įtraukėm į projektą, atvažiavo bandonininkai iš Kauno, buvo amatininkai mūsų krašto. Tiesiog baigėsi vasaros sezonas, kuris mums labai karštas darbo prasme. Prasideda ruduo ir tą rudenį kažkaip norėjosi pasitikti, pasikviesti. Be jokių projektų tiesiog susikvietėm savus draugus, Klojimo teatrą, grupę Sodžius iš Punsko vadovaujama Vytauto Balytos. Taip pat dabar fone girdėti Marijampolės Sūduvos gimnazijos ansamblio Klevelis ir Punsko gimnazistų jungtinį tokį ansamblelį, kuris vasaros metu stovyklavo Kazlų Rūdoj, susidraugavo ir dabar būtent parodo savo programą ir bandys įtraukti visus žiūrovus, šios šventės dalyvius į bendrus šokius ir dainavimus.